Lietuvos Respublikos prezidentas Antanas Smetona, lydimas aukštų pareigūnų, nuoširdžiai sveikinamas tautiniais drabužiais apsireidžiusių lietuvaičių ir visuomenės, atvyksta atidaryti iškilmių. Dekanui Kapočiui pašventinus naujai pastatytą sporto salę, Respublikos prezidentas atidarė iškilmes. Pasiklausykime autentiškų prezidento Smetonos žodžių. Man yra malonu pasveikinti šio kilnaus žaidimo rengėjus, šeimininkus ir prašaliečius. Ypatingai malonu šiems pasakyti. Sveiki atvykę, mėlėjai už ūsienių svečiai. Laimingai vešėkite pas mus, kaip pas savi namie. Tai visur, visus kraštus kamuoja nerimas. Kai visur žmonės suirzi ir susirūpini gyvena, tai laus sporto dienos virstų poilsiu, nuteikimus gerai ir draugiškai ir duodu mums estetinio pasigėrėjimo.